O dabar kūrybinės partnerystės. 2x2. Kauno Motiejaus Valančiaus pradinė mokykla. 14 trečiosios C klasės mokinių žaisdami estafetėse bei žodžių parduotuvėje mokosi matematikos ir lietuvių kalbos. Tokia parduotuvė, kur yra tortai, pyragėliai, visokie sausainiai, tortus. O tu dažnai būni konditerijoje, vaikštai su mamyte ar tėveliu? Taip, Ir ką dažniausiai renkiesi? tortą. Metodai kiek neįprasti, bet vaikams regis patinka. Kaip patiko ir pernai į jų kurtą Marso televiziją. O kas tau sunkiau yra? Kalbėti, rašyti ar skaičiuoti? Rašyti gal. Darai daug klaidų? Nedaug, bet padarau kartais. Bet jūs jau trečiokai. Kaip tau atrodo, ar trečiokai turėtų jau rašyti be klaidų? Ar dar galima daryti klaidų? Gal vieną kokią galima gal daryti, bet tai tikrai nedaugiau. O tau pačiai ar lengva ir skaityti, ir skaičiuoti? Nelabai. Kas tau sunkiausia? Skaityti. O kaip tu manai, kodėl? Ar tu per mažai skaitai? Jo, per mažai skaitau. Tu visada skaičiuoji grąžą, kai tau pardavėjai atiduoda? Ne visada. Nes nemoki skaičiuoti gerai. Moku. Ar skaičiuoji? Ne, kai kada. Kaip tu manai, va tokios pamokos įdomesnės su estafetėm, su žaidimais? Ar jos padeda vaikams įdomiau, lengviau mokytis ir išmokti visko? Ar čia visai nereikalinga? Padeda išmokti viską. Tau patinka? Taip. Pamačiau, kad šioje klasėje tikrai yra daug kam reikėjo būtent lavinti teksto suvokimo įgūdžius, nes kai kurių vaikų yra skurdus žodynas, skurdi ir socialinė aplinka. Kai kurie vaikučiai turi logopedinių problemų, taigi kalbinė raiška, gebėjimas klausti, formuluoti klausimus, pilną mintį išsakyti raiškiai yra labai svarbu. Mažiau imlių mokslui pradinukų klasė ugdančiai mokytojai Rolandai Girskieniai teko gerokai pasukti galvą, kaip sudominti vaikus. Tad pernai prasidėjęs kūrybinių partnerysčių projektas tarsi gelbėjimosi ratas, į kurį įsikibusi klasė ir šiemet plaukia per žinių jūrą. Žinoma, negalima 100% teigti, kad čia tik projektas, nes vyksta visas mokomasis procesas, bet kadangi akcentą tikrai darėme tai teksto suvokimą bei susikalbėjimą, tai manau, kad tai tikrai padėjo pagerinti šį dalyką. Rankytės trynėm ir suplojom, tai vėlgi lavina vaikų dėmesingumą, susikaupimą, gebėjimą atkreipti dėmesį. Tai irgi tinka ar pamokos pradžioje, ar pabaigoje, ar pakeičiant vieną užduotį kitą. Nes tiesiog reikia, kad sugebėtų susikaupti, atkreipti dėmesį. Na ir nusiteiktų naujai veiklai. Kūrybinės partnerystės Didžiojoje Britanijoje sėkmės sulaukusi ir į Lietuvos bendrojo ugdymo mokyklas pernai atkeliavusi programa, kurios tikslas ugdyti mokinių ir mokytojų kūrybiškumą, talkininkaujant menininkams bei mokslininkams. Į pagalbą ateina ir taip vadinami kūrybos agentai. Mūsų rolė kaip agentų iš tiesų yra truputį panaši į slapto agento rolę. Mes iš tiesų atvažiuojam į mokyklą tyrinėti situacijos. Tai pradžia tikrai yra tiesiog pamatyti, kas čia per mokykla yra, susidaryti įspūdį tiek, kaip vaikai mokosi, kokioje aplinkoje jie leidžia visą laiką, kur jie valgo, kur jie žaidžia, kokia atmosfera yra. Pirmaisiais kūrybinių partnerysčių programos įgyvendinimo metais buvo atrinktos 43 mokyklos. Tapusios tyrinėjančiomis mokyklomis, jos įgyvendino nedidelės apimties kūrybiško mokymosi projektus, kuriais siekė pokyčių vienoje klasėje arba moksleivių grupėje. Suzuki metodu dirbančioje Kauno Vėtrungės pradinėje mokykloje ši veikla ypač visus sužavėjo. Mūsų mokyklos misija ir vizija yra ugdyti kultūringus, kūrybingus ir laimingus vaikus. Ir būtent ta kultūrinė dalis yra labai svarbi. Kūrybingumo ugdymas priklauso, žinoma, mokyklai, todėl kad dažniausiai tėveliai perima tai, ką vaikai daro mokykloje ir tęsia šias veiklas namuose. Dėl to mums labai svarbu, kad vaikas būtų kūrybingas. Kas tau labiausiai patiko? Įrašyti radijo laidą. Ir tu rašei radijo laidą, iš tiesų? Taip. Tai kaip tu ten konkrečiai, ką tu ten darei? Tiesiog sakėme įvairius garsus ir mus įrašinė. Kai būna įprastos pamokos, tu viską mokaisi, o čia taip neįprastai
veikla tokia neįprasta. Mes turėjom problemą, vaikai mažai kalbėjo. Ir su kūrybos agentu sugalvojom, kad iš tiesų reikėtų paimti 3 sritis. Tai yra vaikų dėmesingumą, klausimą, ar jie moka gerai klausyti. Antras, lavinti vaikų socialinius įgūdžius, kad jie atsiskleistų. Ir trečias dalykas, pats kalbėjimas. Man labiausiai patiko užrašytus ten garsus ir tiesiog juos nudainuoti ten ir taip įrašyti. Aš daugiausiai išmokau kantrybės, įsiklausyti geriau ir, kaip čia pasakyti, mokytis, stropiau. Mes keliavome per skirtingas miesto vietas, bandėme tuos garsus užrašinėti raidėmis, viską išgirsti ir viską užrašyti. Iš tiesų vaikai labai įsitraukė į šitą veiklą. Vėliau iš tų surinktų garsų mes kūrėme savo žodžius ir bandėme juos dainuoti, bandėme žaisti su jais. Trečiokai kartu su 2 mokytojomis bei pagalbininkais tyrinėjo kalbą, užrašinėjo ir įrašinėjo garsus, svarstė, kaip gali skambėti paveikslai ir visą tai pademonstravo baigiamajame renginyje. Daugelis vaikų labai atsiskleidė, jie įveikė savo baimes, pasimatė, kiek pasitikėjimo savimi jie įgijo ir svarbiausia, kaip atsakingai jie žiūrėjo šitą reikalą. Yra siekiamybė, kad tarkim jie pasiektų tam tikrų rezultatų, bet labiausiai, kad kūrybiškumas ugdytųsi labai natūraliomis priemonėmis, be jokio pykčio, tikrai be agresijos, be nieko ir kad viskas vyktų labai smagiai ir natūraliai. Tai yra svarbiausia mūsų uždaviniai. Projektinę veiklą pasiūlyta tęsti 30 mokyklų, kurios taps pokyčių mokyklomis ir įgyvendins didesnės apimties kūrybiško mokymosi projektus. Šiemet ir kitais metais prie projekto pakviesta prisijungti 50 naujų mokyklų. Per 3 mokslo metus Ugdymo plėtotės centro vykdomame projekte dalyvaus apie 4000 mokinių. Visos klasės bus tikrai įtrauktos į projektą, nors projekto vadovų pageidavimu turėtų dalyvauti projekte iki 100 vaikų vienoje mokykloje, tačiau mūsų mokykloje šiuo metu mokosi 260 vaikų. Mes pasistengsime, kad kiekvienas iš jų dalyvautų bent viename iš 3 modulių, kadangi galima vykdyti lygiai 3 modulių projekto eigoje. Žinoma, visą laiką smagiau, kada yra kažkoks postumis ir pavyzdys. Žinoma, tie pedagogai dirbdami jau 30 mečius mokykloje iš tikro išsekę. Ir kada ateina kūrybos partneris, jis duoda daugiau idėjų, kurias galima įgyvendinti. Ir atrodo po to iš šono, kad mes irgi galėjom paimti kamerą ir pafilmuoti, pakalbinti Sipavičių ar dar kažkokį labai žinomą žmogų. Tačiau pritrūksta tų idėjų kasdieniniai veikloj. 1,5 minutės. Kūrybinių partnerysčių modelių tikimasi, kad kūrybinio mokymo metodai mokyklose bus taikomi dažniau ir profesionaliau. O kūrybiškas mokymasis nesiribos atskirais įvykiais ar kelių dalykų pamokomis, bet taps neatsiejama mokyklos dalimi. Mokyklos Lango studija šį kartą atkeliavo į Kauno Motiejaus Valančiaus pradinę mokyklą, kur kalbiname Ugdymo plėtotės centro direktorių Giedrių Vaidelį. Sveiki. Sveiki. Ne šiaip sau esame šioje pradinėje mokykloje, čia būtent pernai ir šiemet vyksta kūrybinių partnerysčių projektai. Taip, sakykite, 2 metus jau Ugdymo plėtotės centras įgyvendina programą kūrybinės partnerystės. Taigi, ko siekiate šio projektu? Ugdymo plėtotės centras įgyvendindama Švietimo ir mokslo ministerijos inicijuotą idėją, kad skatinti kūrybiškumą mokyklose, vykdo ES finansuojamą projektą kūrybinės partnerystės, kuriuo siekiama praturtinti mokyklos ugdymo procesą, įtraukti į mokyklos gyvenimą ir proceso organizavimą kūrėjus, agentus, žmonės galbūt neabejingų švietimo sistemai. Ir jie visi kartu su mokyklos bendruomenė bando spręsti įvairias mokyklos problemas. Apie tas problemas čia manau, kad galima diskutuoti ir šnekėti. Ir šiandien dienai, jeigu taip trumpai visai pasakyti, tai būtent kūrybinių partnerysčių projektas savo metodais išbandytais ir principais stengiasi aktualizuoti kylančias problemas ir įtraukiant bendruomenę išspręsti visus vienokius arba kitokius bendruomenės klausimus. O sakykite, kiek mokyklų įsitraukė į šią veiklą ir kaip jos buvo atrinktos?
Šiandien dienai jau mes skaičiuojame ne dešimtimis, o šimtais mokyklas. Pirmu kvietimu buvo atrinkta per 100 mokyklų į tokį pabandymą ir kvietimas buvo viešas per internetą, per mokyklų, sakykime, bendruomenės, per švietimo skyrius. Mokyklos aplikavo ir kad šis projektas ir bendrai šita veikla aktuali rodė tai, kad mokyklos iš karto buvo labai iniciatyvios, labai daug sulaukėme paraiškų, iš kurių, turėjom gerokai padirbėti, kad atsirinkti būtent labiausiai motyvuotas mokyklas. Netgi šitaip, ar ne? Kaip jums sekėsi diegti kūrybinių partnerysčių modelį mūsų švietimo sistemose, įstaigose ir ar buvo kokių nesklandumų ir problemų? Šiandien galima pasakyti, kad tikrai nesitikėjom, kad taip sklandžiai tas projektas vyks, nes mes žinome, kaip švietimas yra pakankamai uždaras ir sunkiai įsileidžia iš šalies tiek kūrėjus, tiek praktikus, tiek kažkokių profesijų atstovus. Ir tikrai pradžioje buvo labai daug klausimų ir daug abejonių. Mokyklos labai abejojo ir kas įdomiausia, kad mokyklos identifikuodavo vieną problemą. O kai ateidavo kūrėjas ir kartu pradėdavo analizuoti tą problemą, jie atrasdavo visai kitą problemą ir projekto bėgyje jie tiesiog keisdavo savo kursą ir pirminė paraiška būtent pasikeisdavo priklausomai nuo to, ką jie rasdavo kartu analizuodami situaciją. Taip supratome ir rodytame reportaže. Turbūt žiūrovai pamatys, kad iš tiesų agentam kildavo idėjų kartu su pedagogais dirbant ir su visa bendruomenė. Taip. Toliau norėčiau paklausti, kokios partnerystės idėjos jūs asmeniškai galbūt ir jūsų kolektyvą labiausiai nustebino, gal buvo netikėtumų? Čia aš taip įsivaizduoju, daugiau gali papasakoti patys mokytojai, kurie daugiau dirba būtent to projekto metu. Bet mes ugdymo plėtotės centre, kada kartu bendradarbiaujam, žiūrim, bandom, kaip tas būtų pritaikoma bendrai ugdymo procese, modernizuojant ugdymo procesą. Mes tikrai atrandame labai daug netikėtumų ir labai daug įdomių dalykų, kurie sakykime, atrodo, kad žaidybinė forma ir, sakykime, kažkokiais projektais, iš pirmo žvilgsnio atrodančiais visai nereikšmingais renginukais, tikrai pasikeičia požiūris į mokslą. Manau, kad galbūt apibendrintai galėtumėm pasakyti, kad projekto metu daugelis mokyklų pamatė, koks gali būti turtingas ir įvairiapusis ugdymo procesas. Kad ugdymo procesas nėra rutina ir mokymasis nėra rutina, o galima labai įdomiai, labai smagiai, labai linksmai ir momentais gal net neįvardijant, kad tai yra ugdymas arba mokymasis, išmokti labai daug gerų dalykų, o dar kas man tikrai džiugu, kad visos mokyklos įgyja pasitikėjimo savimi, dingsta barjerai, atsiranda toksai noras ieškoti, noras kalbėti apie problemas. O čia aš manau, kad viso to yra tikrai labai geras toks užtaisas, kad tikrai galime surasti išeičių ir visi kartu siekti, kad mūsų vaikams mokykla būtų tikrai ta vieta, smagi vieta, kur norėtųsi ateiti, kur norėtųsi mokytis, kur, sakykime, dedame pagrindus mokymuisi visam gyvenimui. Tas projektas yra 3 metų laikotarpio, kuris tikrai savo dydžiu ir apimtimis apima labai daug mokyklų ir tikimės, kad šiandien jau matome, kad tikrai pasiseks ir manome, kad tikimės, kad bus įtraukta šios programos dėka apie 1000 mokytojų, apie 5000 mokinių kartu, mokyklų irgi panašiai apie 400 mokyklų, nors pasitikslinsiu. Bet ir kitais metais, ar čia iš viso projekto metu? Įtraukti 100 mokyklų, atsiprašau. Bus planuojama įtraukti apie 100 mokyklų, 4000 moksleivių, 1000 mokytojų iš viso šito projekto bėgyje per tuos 3 metus. Na ir kas dar yra svarbu šitame projekte, kad labai daug dėmesio yra skiriama pačiai stebėsenai, kaip keičiasi bendruomenė, kaip keičiasi mokinių elgesys, kaip keičiasi bendrai požiūris į problemą,
Labai daug tikrai mūsų konsultantai labai daug skiria dėmesio ir konsultuoja tai dokumentavimo ir to fiksavimo svarbai. Ir šiuo atveju galėčiau irgi akcentuoti, kad vienai mokytojai buvo pradžioje labai keista, kad reikia fotografuoti kiekvieną dieną, kas vyksta. Ir kada sudėjo tas visas nuotraukas į tokią eilę, tada pamatė, kaip keičiasi vaikų net veido išraiška, kaip keičiasi jų padėtis, situacija klasėje, kaip, sakykime, vaikas, kuris būdavo visą laiką užsisklendęs, su kapišonu kokiu užsidengęs arba užsisukęs į kampą, jisai po kokių savaitės arba 10 dienų nuotraukose jau yra bendram rate ir dalyvauja kartu su visais ugdyme. Tai manau, kad tas dokumentavimas irgi labai daug reikalauja ir mokytojų, ir bendruomenės, sakykime, resursų, ir lėšų, nes viską reikia, kaip sakant, susisteminti. Be abejo, tai kaip supratom, kad ugdymo plėtotės centro čia yra vienas iš tokių įdomesnių projektų? Mūsų visi projektai labai įdomus, bet šitas iš tikrųjų jisai yra toksai įdomiausias ir tikrai džiaugiuosi, kad ir projekto komanda, ir labai profesionaliai dirba, ir tikrai atsakingai, ir net ir mokyklų komandos, neturime jokių didelių problemų ir kažkaip turbūt ir priklauso nuo pačios projekto komandos ir motyvuotos, sakykime, požiūrio, kad ir pačios mokyklos labai guviai įsijungia ir jeigu, sakykime, kituose projektuose yra, kurie iškrenta pakeliui arba nepasilieka, tai šio projekto rėmuose yra net turim atvejų, kad mokykla nepapuolusi į formaliuosius sąrašus, jie patys inicijuoja ir patys dalyvauja ir ieško galimybių užmegzti kontaktus, nes modelis ir sakykime, šiandieninis ta situacija, kad kartu galima spręsti, jisai labai patrauklus ir sprendžiantis daug problemų. Labai džiugu girdėti, vis tik tai kokie būtų artimiausi planai? Aišku, mums svarbiausia šiandienai, kad būtent šitas modelis kūrybinių partnerysčių, jisai taptų mokyklų savastimi ir kad kuo daugiau mokyklų įsitrauktų, žinodami, kad Lietuvoje yra per 1000 mokyklų, o projekto rėmuose mes galėsime apriepti ne visas. Galbūt ir nėra tikslo, kad visos būtent 100% dalyvautų, bet kad šitas modelis ir šita patirtis būtų skleidžiama plačiau ir kad galvosime, aišku, apie testinumą, apie kitą programavimo laikotarpį. Galbūt, manau, kad ir švietimo rėmuose bandysim ieškoti resursų, lėšų, kad pasiteisinęs projektas tikrai rastų kelią visose švietimo įstaigose, nes manau, kad pagrindinis dalykas šiandien dienai trukdantis siekti vienokių arba kitokių rezultatų ugdyme, tai būtent tas nusiteikimas, motyvavimas mokinių, o šis projektas ir šis modelis jisai leidžia pažiūrėti kitaip ir motyvuoti bendruomenę ir mokinius ir sutelkti juos į tą bendrą tikslą. Kągi, dėkui už pokalbį, sakome ugdymo plėtotės centro direktoriui Giedriui Vaideliui, o už prieglobstį Kauno Motiejaus Valančiaus pradinei mokyklai. Dėkui visiems. Sėkmės.